galera. Noite, turbo, turbo. Eilė iš dviejų asmenų. Irma, tada eini. Pagaisi tą patį, tai jau koja mes. Dabar turit vaizduoti, kad kalakutas su tai jis toks ir yra, Giedriu, tai jis toks ir yra. Ir daliai prasidės laiko atostos. Švagar tamėsit, Irma, taip aš net nespėjau sureaguoti. Skerba kasdienis daugiau, nes žinai. Dabar žiūrėk, toks vaizdas. Nu ir maktelt reikia. Gerai, gerai. Padėjai visi ir padėjai. Kad slidinėjom, tu nenufilmavai, kad glupam ir kad kruotą priekim. Ai, tu kadros išėina pasiimti. Не просидя бы.